gražus, romantiškas, labai mylintis, rūpinasi savo šeima, o ypatingai žmona. Kiek pažįstame Gintarę, nekyla abejonių, jog šeimoje yra numeris 1. Būna labai daug sluoksnių. Brangi Gintarė, šiandien mūsų ilgai laukta ypatingoji diena. Nors nesimatėme jau nuo pat ankstyvo ryto, nebuvo nė akimirkos, kad nepagalvočiau apie tave. Nuo pirmos dienos iki dabar esi mano užnugaris ir ramstis. Visada žinau ir žinosiu, kad ir kas be atsitiktų, jei būsi šalia, viskas bus gerai. Ir toliau eikime drauge iki pat tų dienų, kai būsim susiraukšlėję senučiukai. Visada atsimink, kad buvai, esi ir būsi mano amžinai. Su meile, Gintarė. Gerasis Viešpatie, Tu pasaulio išmintingus kelius nužymėjai, sukūrei žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Sukūrei vyrą ir moterį ir paskelbei, kad jiedu jungsis į neišardomą šeimą ir drauge kur savo žemišką ir amžiną likimą. Dieve, Tu santuokos ryšį tokią palaimą apdovanojai, kad nei žmonių kaltės jos nepanaikino. Meiliai pažvelk į šiuos jaunavedžius, Gintarė ir Karolė. Išliek šventosios dvasios dovanų gausiai jums širdis, kad jie vienas kitam meilūs ir ištikimi pasiliktų, o kitiems žmonėms duotų gražaus gyvenimo pavyzdį. Labai gražu matyti, kiek ir daug mokosi vienas iš kito. Ir kaip kiekvieną dieną stengiasi būti geresni vienas kitam bei kitiems. Šį pavyzdį stengiamės imti ir mes iš jų. Na, o dabar skelbiu, kad esat vyras ir žmona Dievo palaimintai santuokoj. Pasveikinkit vienas kitą.